Į eilę panevėžiečiai skiepytis be registracijos susirinko dar prieš atsidarant vakcinavimo centrui. Kaip ir visoje Lietuvoje, Panevėžyje šiandien žmonės priimami dviem srautais – užsiregistravę anksčiau ir visi norintys. Daugelis iš jų skiepytis verčiami nesijaučia ir teigia suprantantis, kad šiuo metu vakcina yra būtinybė. Antras skiepas – AstraZeneca. Jokių pasiekmių, o dabar po antro nežinau. Bet tikimės, kad bus viskas gerai, nes aš ir taip skiepijuosi. Vis dėlto reikia tą lygą nugalėti. Ir džiaugiatės, kad situacija gerėja? Aišku, aišku. Su vaikais galėsim susitikti, pabūti, pabendrauti. Kiek mums beliko, tai reikia išnaudoti. Galimėsiu kažkur tai išvažiuoti, va tik dabar problema, kaip gauti tą europinį leidimą, va, paso. Bet pasiskiepius bus lengviau turbūt vis tiek. Nu tai aišku. Čia be kalbos. Tik aš nesuprantu, kodėl ne visi žmonės skiepijasi. Juk su rusų vaikais nieks neklausia mūsų, mes norim skiepytis ar nenorim skiepytis. Aš atsimenu, mokykloje suvarydavai kažkurią klasę. Ir viskas, jis paskiepydavo. Ne labiau, kad dabar tai reikalinga, ar ne? Nu tai taip. Nu ir pirma reikalinga. Pažiūrėkit, kiek ligų nebėra tokių baisių, kad sakytum, kaip nusineždavo vaikų gyvybės, viską. Rinka tas AstraZeneca? Taip. Kodėl šitą? Kažkodėl labiau patikima informacijos, galbūt daugiau tokių pažįstamų yra ir mūsų Seimas tą patį naudojosi. Kažkoks patikėjimas buvo. Gerai, tos įtikėjau. Ir problemų jokių nebuvo? Gerai jaučiate? Nu, pirmą kartą tai daugiau buvo problemų, tokių buvo. Rankas skaudėjo ir labai temperatūra buvo, bet labai trumpai, ten kelias valandas. Ir dabar džiaugiatės, kad bus saugesnė? Nu, turbūt tikiuosi. Tai yra du pasirinkimai, arba susirgus mirti, arba pasiskiepyti. Tai mano tokia nuostata buvo ir kovo mėnesį atlikiau, kad kuo greičiau, tai kokia buvo vakcina, tokia ir pasiskiepijau. Dabar antras skiepas. Ir turbūt neramiau. Ramu, man visada ramu. Jo, dėl to, kad esu biškį dirbanti, tai norėjau išeiti į darbą anksčiau ir dėl to skubėjau pasiskiepyti kuo anksčiau. Tai va, atėjau. Buvo ta diena Astra, nu tai ir pasiskiepiu Astra. O kad jau tas Astra ar Pfizeris, man atrodo, kad tas svarbus skiepas. Prezidentas skiepijas, kaipgi mes mažesnį būsim be prezidento. Nu, neturėjome siekę skiepis. Mes nebuvom antivasariai, viskas mums gerai. Kuo davė, to ir skiepijams tada, tuo momentu, nes buvom atėjai, buvo tik tai AstraZeneca ir pasiskiepijam AstraZeneca. Ir šiandien matos, kad žmonės pakankamai aktyvus, džiugu, kad taip yra? Nu, tai faktiškai taip, greičiau praeisim, kaip sako, viskas tvarkoj gal bus. Pasidarysim biškį, be namorinikų gal biškį, mažiau bus. O daugiau tai ką? Jeigu yra taip, kaip yra, tai taip reikia klausyti valdžios. Mes gyventojams siūlome skiepti su trimis vakcinomis, ta prasme, gyvos eilės principų, tai yra Pfizer, Moderna ir Johnson'o. Tiek, kiek jos užteks, nes Johnson'o turi mažiausiai iš jų. Ir susiformavę esam papildomai dar komandų darbo, kad ir dėl skiepimo, dėl registracijos, raudonų kryžim, dėl srautų reguliavimo, kaip matės, atskirtos yra eilės. Atvyksta darbas dar plus ir rutininis, kada yra prie vakcinacijos vykdomos, tai AstraZeneca ir Pfizer'ui, o kitas rautas yra, kita eilė, kai be registracijos atvyksta žmonės. Viduje, kai patenka, užsiregistruoja žmonės labai sklandžiai ir viskas vyksta, nes dirba 7 postai šiandien.